Iš Aukštadvario Trakų rajone su to regiono maltiečių grupės vadove Irena važiuojame pas toliausiai nuo visų miškų tankmėje gyvenančią, kaip kokia atsiskyrėlę, vienišą močiutę. Net vasarą po lietaus pas ją sudėtinga atvažiuoti. Žiūrėkite, medis griuvęs, nieko nebus. Atvažiavom. Teko grįžti atgal ir sukti ratą aplink, kol įvažiavome į senolės Danutės kiemą. Sveiki, Danutė! Ar laukiat svečių? Danutė buvusi mokytoja. Turi net du aukštojo mokslo diplomus. Nešildo ir nemaitina šiandien tie diplomai. Bet aš didžiuojuosi jais, mums sakė. Skaičiuojant jos pensiją, pritrūko darbo stažų. Todėl senoliai gauna vos 250 eurų. Paklausime, kaip jį gyventų, jeigu jie nebesirūpintų maltiečiai. Viskas, amin. Jau visi metai maltiečiai yra vieninteliai, kurie ją lanko. Atveža ne vien maisto, nupjauna Danutės kieme žolę, sukapoja malkas ir jų atneša į vidų, kad sunkiai painančiai močiutei būtų lengviau. Va šita Irena, tai aukso žmogus, visko atveža. Kaip visada ir šį kartą Irena pasiėmė 4 kibirus vandens iš šulinio, atnešė prikrautą maišą malkų. Ir dešos, ir mėsos, ir reiškia, ten tuos tušonkus, ir silkių, nu visko, ir kiaušinių. Mums visi aplankyti seneliai taip kalbėjo apie savo globėjus iš Maltos ordino pagalbos tarnybos. Danutė dėl ligų sužalotų kojų daugiau nei 2 metus praleido ligoninėse ir sanatorijose. Kai prieš metus ją iš ten išrašė, klausė, kur važiuos, į senelių namus ar į savo namus. Ji net nesvarstė, paprašė, kad parvežtų į jos mišką, į jos namus. Žinot, tėviški yra tėviški, va aš jums taip pasakysiu. Grįždami į Aukštadvarį aplankėme Janytę. Jai dar tik 63, bet maltiečiai ją globoja todėl, kad seniai našle tapusios, vos paeinančios neįgalios moters, daugiau niekas ir nelanko. Viena su šuniuku, su kačiuku. Maltiečiai Janytė reguliariai veža lauknešėlius su maistu. Socialinė darbuotoja iš seniūnijos sutvarko kambarius ir už Janytės neįgalumo pensiją nuperka jai būtinus, nekompensuojamus vaistus. Ta pensija mažesnė už skurdo rizikos ribą Lietuvoje – vos 290 eurų. Iš jos Janytė kiekvieną mėnesį atidėdama dar turi susitaupyti malkoms. Aš labai labai dėkinga. Nu, iš visos širdies aš labai dėkinga. Visus šiuos metus maltiečiai visoje Lietuvoje galėjo globoti ir maitinti 2600 vienišų žemiau skurdo rizikos ribos gyvenančių senelių ir neįgaliųjų. Kiek galės kitą met, vėl priklauso tik nuo jūsų, šiuo metu žiūrinčių šį pasakojimą. Jeigu aš turėčiau, tai aš pati aukočiau. 1, 4, 10. 10 eurų. 1, 4, 18. 3 eurai. Jeigu galite paaukoti didesnę sumą, informaciją rasite internetinėje svetainėje maltiečiusriuba.lt.